Man ta figūra visą laiką buvo, nu, viena svarbiausių lietuvių poezijos, lietuvių literatūros figūrų. Ir disertacijoje skyrių rašiau ir tada po archyvus daug landžiojau ir ieškojau. Tai tada Sigitas Geda iš tikrųjų mane žavėjo labai savo drąsa. Kaip poetas, kuris nebijo sakyti tiesiai, ką galvoja, nu, turbūt kitaip ir negalėjo. Nebijojo ir asmeniškai pulti, kibti į atlapus, ar ten kokiem redaktoriam, ar partiniam veikėjam. Ir tas turbūt daugumą šokiravo. Tai buvo kažkaip nepriimtina ir apie Gedą pradėjo kalbėti kaip apie tokį, nu, keistą poetą. Toks tarsi akmenukas įkritęs į batą nepatogus, bet, nu, gal jį iškratysi, bet kai pradėjo kalbėti, atsirado precedentas tokios poezijos, tokio poeto. Ir nuo to laiko iš tikrųjų niekas negalėjo būti taip, kaip buvo iki tol poezijoje. Konferencijoje skaičiau pranešimą apie pyktį Gedos kūryboje. Na ir tai buvo akivaizdus toks tarsi dalykas, bet mums mokykloje ar ne vadovėliuose niekas nekalba apie rašytojų pyktį. Tai rašytojai yra arba tautos vedliai, arba kažkokie išminčiai, moraliniai kompasai, arba įžvalgus ir aštrus visuomenės kritikai, iš kurių galim pasimokyti kritinio mąstymo, bet jie neturi kažkokių silpnybių ir tų emocijų, kurios nutarsi neigiamos. O pyktis yra labai, labai tokia universali emocija ir pats Geda sako, kad nu, konfliktas yra gyvenimą varantis ir kūrybą varantis tas toks variklis amžinas. Tai pradėjau galvoti iš tikrųjų apie tą pyktį ir daug tada susiliejo tie dalykai, kurie tarsi buvo atskiri. Nu, daug buvo įvairių kalbų, anekdotų apie Gedos agresyvumą ir panašiai. Ir tada matai, kad tai yra tiesiog dvi to paties medalio pusės, kad toks įniršis ir pyktis kūryboje varo tave ir stumia eksperimentuoti, stumia nedaryti jokių kompromisų, bet buityje jis turi tokių nemalonių dalykų. Tai tų dalykų kažkaip atskirti, man atrodo, nereikia, tu tada matai tiesiog nu, visą paveikslą adekvatesnį. Kai aš pradėjau galvoti apie pyktį, galbūt supratau, kad čia nepaaiškinsi vien žmogaus charakteriu, kad kai pradėjau galvoti apie to pykčio priežastis, kažkokias, kurias tu galėtum kažkokias jas rasti ir paaiškinti, tai visa tai išsiplėtė į tokį bendresnį kažkokio viso laiko neurozę, frustracijas, įtampas, kuriuose visi gyveno, iš tikrųjų nuo pokario. Nu, taip, daugybė lietuvių gyveno toje įtampoje, pokario įtampoje ir iš ten Sigitas Geda ateina, 43 metais gimęs. Kas uždrausta kalbėti, ko tu bijai įvardinti, ką tu bijai daryti, tu žinai, ko negalima sakyti. Kažkoks skurdas to laikotarpio, visi nepritekliai ir kartu nu, žmonių gyvenimas tuose. Toks gana atšiaurus ir rūstus, negailestingas ir tos pokario dramos visos ir susipriešinimai. Tai taip, tai visa Lietuva tą išgyveno. Šiuo atveju gal man buvo svarbu, kad ta knyga būtų skaitoma kuo plačiau. Nu, aš ją įsivaizdavau iš tikrųjų ne kaip adresatą, ne akademinę bendruomenę, ne savo kolegas, mokslininkus, ne vien studentus, tarkim, bet tikrai platesnę visuomenę ir turbūt įsivaizdavau visus tos pačius skaitytojus, kurie skaitė ir Pietinia kronikas ir Remyga, kad jie irgi galėtų šitą knygą skaityti. Kad tai būtų knyga smalsiem žmonėm, kurie nori pasinerti į pasakojimą, kurie nori pasinerti į charakterius, į veiksmą ir
ir keliauti su knyga iki paskutinio puslapio. Tai iš tikrųjų, kalbant apie gedą, tokią įtemptą siužeto knygą irgi galima parašyti. Iš tikrųjų, paraleliai man net dėliojosi kažkoks, nežinau, pjesės, siužetas ar dar kažkas, bet, nu, čia būtų, aišku, atskiras darbas, bet jo gyvenimas prikausto ir jo dramos ir dilemos prikausto. Tai aš manau, kad tikrai žmonės, kurie ieško įtraukiančių pasakojimų, tai čia toj knygoje irgi tokį turėtų rasti, nors tai ir nėra romanas.